Eikit, yra šlekai visą bulkytę. Bulkytė? Ne, yra šlekų. O ant bulkytės. Aidam. It's okay, doesn't it? Bus vakaruškos. Let's party tonight. Ateina muzikantas. The musician is coming. And now, are you ready for your Portland Trail Blazers? Pas Centras Nuo Lietuva at center number 11, Arvydas Sabonis. Very sharp. Sabonis takes it to the hole. Pavardė. Sabonis. Sabonis. Pravardė. Nickname. Sabas. Gimimo metai. Date of birth. 64. 1964. Plaukų spalva. Color of hair. Ką žinau, kaip žuvi šokinėja. Have a look how fish are playing. Ką žinau, kaštonas. Maybe russet. Ūgis. Height. Ūgis 218. 218 centimeters. Weight. Nėra svarstyklių. I have no scales. Išsilavinimas. Education. Išvarytas. Dismissed. Iš kur? Where from? Žemės ūkio akademija. Agriculture academy. Vaikų skaičius. Number of children. 4. Horoskopas. Horoscope. Horoskopas. Born under the sign of Sagittarius. Ženklas. Šaulys. Mėgstamiausias kompozitorius. Your favorite composer. Čiurlionis. Čiurlionis. Mėgstamiausia knyga. Your favorite book. Čia turiu pasakyti tokią, kur... Trys muskėtininkai, kažkada gyvenime. Aš kodėl tai skaičiau. Paskui erkėčių paukščiai. Also liked it for some reason. Kažkodėl irgi patiko. Batų išmė. Size of shoes. 52. Šalis, kuri labiausiai patinka. Iš L raidės. Starts with the letter L. Mėgstamiausias valgis. Iš C raidės. Cepelinai. Lithuanian potato pies. Cepelinai. Gėrimas. Drink. Gėrimas iš V raidės. Yes. Vynas. Wine. Vodka. Vodka. Vaisių sultis. Fruit juice. Žuvis. Fish. Žuvis lydeka patinka. I like pike. Instrumentas. Instrument. Kamuolys. Basketball. Moters savybė. A woman's feature you fancy. Gera mama. Good mother. Nors, but it's now, kaip, when I'm dabar, married, kai, turbūt, kaip žinotoj, galbūt. But when I was still not married, bet, then I love those who don't try to act cool. Tai, the candid ones. Sakysim, kuri neįsivaizdina. Sava. Thank you.
Sabonių sodyba. The farmstead of the Saboni family. Arvidas čia praleido visą savo vaikystės vasarą. Senelis tvirtai įsitikinęs, kad Arvidas šitokį ūgį paveldėjo iš jo tėvo, savo prosenelio. Arvidai, tikslus tavo amžius. Šiandien. Kiek? 18 metų. 18 years. 4 mėnesiai. 4 months. Turbūt. Probably so. Metrai 13 centimetrų. Jų funkcijas kokios? Mes, apeit, tu neturi duoti mes, neturi duoti praeit. Treneris Vladas Garastas. O kita tas užeina. Tu gali daleisim, sakysim, daugiau saugot šitą vidinę pusę, ten tu užeisi, pasitiksi. Gali praeis ir išpasuoja. Taip. Viskas. O mes galim dar biškį pavarinėti kamuolį. A, tu ne, ten gausi kamuolį krašte. 81 metai man iš tikrųjų yra džiugiausi gyvenimo metai. Tiesiog ir sunku išvardinti visas džiugias akimirkas. Aš pradėjau žaisti Kauno Žalgirio meistrų komandoje. Už Žalgirį esu sužaidęs nemažą rungtynių, bet pagrindinė kovas manęs laukia ateityje. 82 metais svajoju sėkmingai baigti penktą vidurinę mokyklą. Žinoma, labai norėčiau, kad 1982 metais Kauno Žalgirio šalies čempionate iškovotų medalių. Nu, Arvidas, aišku, buvo nelengva. Reikėjo žaisti su tokiais vidurio polėjais, kaip Kačenka, Belostienas. Ir kitos komandos turėjo labai galingus centrus. Ir sakyčiau, kad jis vienu momentu turėjo labai nepaprastą didelį žaidybinį krūvį. Jis žaidė už Kauno Žalgirį, žaidė už Tarybų sąjungos rinktinę, žaidė už Tarybų sąjungos jaunimo rinktinę ir dar žaidė už Lietuvos jaunimo rinktinę. Vienu momentu keturiose komandose net reikėjo dalyvauti. Respublikos vaikinų rinktinė šalies jaunimo žaidynių nugalėtojai. Kamuolį perima jaunieji. 82 metais. In 1982, being 18 years of age, he became a world champion. Iš Kolumbijoje vykusių pasaulio krepšinio pirmenybių į Kauną atkeliavo net 3 aukso medaliai. Jūs parsivežė Sergejus Jovaiša, Valdemaras Chomičius, Arvidas Sabonis. Po to prasidėjo garsieji superfinalai su Centrinio armijos sporto klubu, kurių teko sužaisti pradedant 82 metais. Vladimir Tkachenko was the center of the Central Army Club. Back then, every trip to Kaunas used to be a big event. We used to prepare ourselves as if for a battle. Lithuania was our main rival. In basketball, it always used to be an event, whether Kaunas came over or we went to Kaunas. It always used to be a small basketball festival. We weren't very close with Sabonis, but we were good pals. There was no enmity between us, as was the rumor back then. I'm telling you frankly, we were on good friendly terms with Sabonis. Pergalė. Ir greitesnis, ir stipresnis tąsyk buvo mūsų Žalgiris. Tai neužmirštamais 1985.
It was maybe even a start of a national rebirth which led Lithuania to independence. Arvidai, tikslus tavo amžius. Your exact age today. Man 32 metai, 4 mėnesiai. Minus 4 months. Labą vakarą, gerbėmiai sporto mėgėjai. Manau, šiandien gražiu ir puikiu krepšinio spektakliu baigsis 54-ojo šalies krepšinio čempionato maratonas. Trečiasis superfinalas. Visi žaidėjai aukštesni kaip 2 metrai. Sabonio dar vienas metimas. Ir sudėrimas Jurijus Selnikovas. Savas kovoja, žiauriai. Savas geriausiai kovoja. Oi, kaip matai, kaip pribėgo. Nuo žemės faktinis čia, nuo mano rėkimo bangos matėjai, ten pastūmė. Pergalė 54-ame čempionate. Na, žinau, kaip džiaugiatės jūs, gerbėmėjai sporto mėgėjai, visi respublikos turbūt gyventojai ir ypač tie, kurie myli šį puikų žaidimą. Paskutinė sekundė saitį sirena, taigi su puikia pergale gerbėmiai sporto mėgėjai. 93-83 rungtynės laimėjo žalgiriečiai, kurie trečią kartą iš eilės tapo šalies čempionais. Ką, kitą truputėlį pasidžiaukime. Nu ką, puikiai, ką? Dear comrades, the results of the 54th Men's Basketball Championship of the USSR, the USSR champions of the top leagues of 1987, Žalgiris Kaunas, the best player of the country's championship, Arvydas Sabonis, the best center of the championship, Arvydas Sabonis. Geri laikai buvo, toks azartas, žinai. Tai būdavo toks, žinai, piktis, kaip sportinis piktis, žinai. Visada, žinai, tas, o čia, žinai. Kodėl mes Žalgiris negalime? Tik dėl to pykdavai, kad reikia jie tikrie suprantyti tam taskui, suprantyti. Aišku, motyvai dar ir politiniai galbūt buvo visi, kaip sakytum. Kas, na, jie armija, jie siek silniai, ta šukalte čia kažkokie žali užjojai. Šukalte nada. And men in green come over, feed them to the ground, and go home.
Labas. Look what's happening. To the sturgeon. Does your foot still ache? I'm bathing it, so it means it does. I never had a thought that everything's over. But if it hadn't been for that damned eroded fourth step in the staircase, you see, my foot is large and these steps are small. I can put half of my foot on them, but the heel remains in there. And this step was damaged, crumbly, so to say. So I put my foot at slid. You know, it would have been better if I had fallen to the ground like I have to do now. But then I summed up all my strength to stay upright. Tada kažkaip atrodė, dar žinai, dar atsistosiu, žinai, dar visą jėgą ant to, žinai, dar už to, kaip sakyt, laikiklio, dar ten trauktis ir visą jėgą, žodžiu, ant tos kojo, žinai, tai trūko net, kaip sakyt, oda, žinai, ir pradėjo tokiais kaip fontaniukai, tokiai kraujo, pamačiau, žinai, kai iš išgaščiau, žinai, užbėgo ketvirtaukštą. Ir ką, koja ištino, žinai, kai kaladė. The foot was swollen. We put ice on it. We placed it on the pillows so that to improve blood circulation. We didn't know anything. Manim buvo, supranti, Jasikevičius. Atlikė, kad ten pačiupinė nieko ten nieko nesimato. And the doctor was with me, Jasikevičius. Ir viskas, ką, nebuvo, žinai, vėl baimė, vėl iškart. Miegas. I got scared and fell asleep. Koja jau, kaip sakyt, neištinus nieko, taip pat paėmėjau ir pažiūrėjau. Ir vieno vietoj, žinai, vieno vietoj sveido. Sakau daktarui, Vitkui, daugų galandą, peiliukų, sakau. Aš sakau, pasiruošęs. Thank you.
После удачно проведенных операций Сабонис уже начал ходить. Теперь идет частичная реабилитация. Вместе с тренером по общей физической подготовке Косаускасом Арвидас ведет борьбу с недугом, точнее с собой. Главное не потерять таким трудом накопленную энергию, не набрать лишний вес. Ему только 23, и за время невзгод великан подрос еще до 2 метров 25 сантиметров. Сабонис ощущает, что сборная нуждается в нем именно сейчас, сегодня. Понимая это, он борется с болью, с приходящим иногда отчаянием. Его подстегивает желание вновь стать первым, успеть к Олимпиаде. Labas vakaras, gerbiami sporto mėgėjai. Vos ne visą savaitę valstybinio televizijos ir radio komiteto sporto redakcijos žurnalistai telefonu atsakinėjo į klausimą, kokiagi Arvydo Sabonio sveikatos būklė, ką jis veikia dabar, ar jis žais Seulo olimpinėse žaidynėse? Nežinau, dabar pagal viską, kaip aš dabar esu, žais negaliu ir yra neįmanoma, kadangi koja yra nepilnai statyta, nes trūksta, kaip sakant, to kampo, kuris turi. Žodžiu, žais negaliu ir nežaisiu, tikrai. In a word, I can't and won't play, really. Nežaisi, žinai, po 1.5 metų nieko neveikimo, tai pats pagalvok, koks jinai, kokia jėga kaip traukia, žinai, tą krepšinį, žinai, įsivaizduoju aš. Likimą supranti, dar aukštų medalį, žinai. Earlier, I was not interested in basketball at all. Of course, I knew about the existence of Sabonis, Kurtinaitis, Kovačius, all those guys. But like I say, I was up to my neck in art. Mine was a totally different world.
And it so turned out that I was elected Miss Vilnius at a beauty contest. And since I was the first one, they tried to use me for various occasions. I had to congratulate celebrities and so on. And so I went to greet our men's basketball team in Kaunas, serve all them medals and talk to them. That was when I met Arvydas. The first communication was very interesting between us. I didn't let him approach me too close, but maybe he expected something different, taking into account the reactions of other women he had met. But I was young, I had nothing to lose, and I had even no thoughts about Sabonis or someone else. And then the phone call started. Vilnius Kaunas became less than a small distance. Štai ir Arvydas. Here's Arvydas. O štai ir Ingrida Mikelionytė. Grožių karalienė, Miss Vilnietė 88 ir Lietuvos krepšinio karalius Arvydas Sabonis. Gerbiamasis Arvydai Sabonis. Dear Arvydas Sabonis. Ar jūs sutinkate vesti Ingridą Mikelionytę? Ar būčiau toliau mokinusi, įstojusi, bet Arvydas pasirašė kontraktą į Spaniją. The university, but Arvydas signed a contract in Spain. No bailan los muchachos y la gente mayor, pues es el nuevo ritmo que ha nacido del rock. Se pone un pie delante ya se puede bailar, y tiene el balanceo de tu cuerpo al girar, y invita a una muchacha y lo podrás comprobar. Bailando el ritmo y viendo que lo vas a pasar, la rubia, la morena, pelirroja, da igual. Thank you.
European Basketball Championship, Kaunas, 1939. By decision of European sportsmen, the third European Men's Basketball Championship was held in Lithuania and Kaunas. On Thursday, Lithuania, the European champion, pitched against a very strong rival, Latvia. Here we see moments of that match. Lithuanians started scoring points, but soon Bias referee Leroy from France began handing out fouls to Lithuanians in dark shirts. In the last seconds, Latvia has a points lead. Tension is mounting. But a few seconds before the end of the match, Rubinas pushed the ball by the tips of his fingers into the hoop. And Lithuania triumphs over Latvia, 37-36. The European Championship has reached its climax. You're witnessing a match of extreme tension. Marcelonis passes to Sabonis. Sabonis should play calmly. Sabonis gets a technical foul. Tension is mounting. Marcelonis is trying to say something to referee. Well, no calmness will go amiss. Nothing can be changed. Lithuania take the rebound and parry with a counterattack. Komičius, a three-pointer. Yugoslavia still leads by a margin of 4 points. How devotedly our men are playing. Marcelonis passes to Karnišovas. And who's being fouled? This time Sabonis is fouled out. Sabonis indeed all he could in this final. Marcelonis goes with another three-pointer. And the whole team is given a technical foul. Marcelonis motions the whole team to leave the court. What will happen now? Will they really do it? Let's see how things are going to turn out. Champions.
26-19. Rudy Tatiana. Our basketball team deserves highest praise. The crowd scanning Lithuania. Everybody stands up. Everybody according to Lithuania. It rarely happens that such a small country as Lithuania wins medals supported by the public so much. Lithuanian fans greeting the team at the central square in Kaunas, the second major city. A film by Sabas, from Sabas. Wave at us. Wave at mother. Let's make Santa Claus. Ingrida, kaip sakyt, matėsi ir dabar, aišku, matosi, kad myli vaikų, žinai. Sakė, gerai būtų turėtume daug, aš irgi toks, kaip sakyt, kodėlgi ne. Well, I thought likewise and said, why not? Viena, antra. We had one child, then another. Paskiau, ko buvom biškį. Tiek, sako, mergaitė reikia. Reikia, bandom. Pabandėm, nėra. Dar kartą. Ir kažkaip aš buvau labai anksčiau nusistatęs prieš tą, kad skaičiau, kad vyram nėra ko žiūrėti, nėra ko matyti tų skausmų. Tokia, bet nežinau, dabar trečią vaiką aš gimdėjau su juo ir visom patarčiau, nežinau, didesnio turbūt kaipo malonumų ir nėra, kai yra šalia vyro. Taip išėjome, kad toj pačioj palatai, kur guli, ten pats, žinai, toj pačioj lovai, ten ir gimdai, niekas ten niekur nevežiuoja. Ir aš. So I took her to the hospital, we were sitting, chatting and so on. And then a nurse comes in, says, well, it's time. She started preparing for birth. I was reading a paper then, so I thought it's time to go. Stood up, and the doctor goes like, where are you going? Kur tu eini? Arvidas kaip už durų, sako, kaip tai už durų, sako, tavo vieta čia prie žmonos, tavo jis apie. No, wait, your place is here, beside your wife. O kur man tavo ten, aš gerai, štai čia, kad jis stovi, žinai. So I asked her, where should I stand? She says, there. So I stood there. Como que tiene miedo. Ay, qué lindo. Oh. Agarra una oriena. Ay, lo veo.
Another son. We'll have a whole team now. Не дал ты чуть-чуть, а папушке риска. А беру-то тут. Ko man nesidžiaugiu, supranti? Šeima didelė, vaikai sveiki, ačiū Dievui. Žmona, visi nesipykstam draugiškai gyvenam, žinai, ką žinau. Ko daugiau reikia praktiškai gyveni dėl vaikų, dėl ateities pradedi gyventi. So like all parents, you try to provide your kids with good conditions, prepare them for life. Me too, I'm just like all the rest. Chew it. Don't swallow it right away. Kas mes esam ir kur mes žaidžiam. Mes šitas nykštukas, Lietuvėlė, 3 milijonai gyventojų, žaidžiam olimpinėse žaidynėse. Kitokios valstybės aš kartuoju, kaip Ispanija, Vokietija, Prancūzija, Italija, Rusija, nėra jų ten, o Lietuva yra. O jau šitą užtenka. Šiuose olimpinėse žaidynėse Arvydas Sabonis yra daugiau nei pusė komandos, galima turbūt sakyti taip. Jis rungtyniauja beveik visą laiką be keitimo. Svarbiausiai padėti viens kitam polime mūsų polėjams. Sabonis. Arvydas Sabonis, nesulaikomas šiandien Sabonis. Trečiasis vidurio polėjo taiklus tritaškius metimas. Laimiai pavyksta mūsiškiams išlaikyti kamuolį Sabonis. Ir vėl kablys ir vėl du taškai. Paskutinioji antrojo kėlinio minutė. Sabonis, kokiškai bauda. Ir tai jau yra pergalė. Antrosiose olimpinėse žaidynėse iš eilės Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė iškovoja bronzos medalius. Fantastiškas tikrai rezultatas. Džiaugiamės čia Atlantoje. Džiaugiamės, pavyko antrose žaidynėse iš eilės iškovoti bronzą. Ir pavyko pagaliau čia laimėti mums medalį. Olimpinės žaidynės yra vertos pasiaukojimo. Ir Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė nusipelno pačių geriausių žodžių. Ir komandos treneriai taip pat. Ir žaidėjai. Visi. Džiaukimės, kad juos turime ir mylėkime juos. 80-74 finalinės rungtynės dėl trečiosios vietos laimėjo va štai šie krepšininkai. Lietuva, bronzos medalis. Visa dar drebu, dar nesitikė. Nuo ko drebu? Džiaugsmas. Šiandien Arvydas tikrai buvo, na, kaip pasakyti, svarbiausias ir šauniausias, nors ir labai kaip visada įsiutęs. Kaip tau iš čia atrodė, kaip jaudinai? Aš
su juo jaudinusi kiekvieną metimą, jisai meta, aš jaudinusi, jisai barasi, aš jaudinusi. Tada man tik baisu, kad jis nerėktų ant teisėjų. Gal per anksti ištarė tos nelemtus žodžius, kad daugiau Lietuvos rinktinėje nežaidžia. Juk tu pats supranti, kad tavęs nėra rinktinis Lietuvoje, nėra tokios komandos. Aš skaitau, yra jaunimas, kur pilnai gali žaisti ir čia nieko neįvyko. Paprasčiausiai vieniem ateina galas, kitiem ne. Viskas. Be jo mes nebūtume siekę didelių pergalių. Tai jis buvo, sakyčiau, geriausias centras Europoje. Aš ir dabar šitą sakau, jis ir dabar yra. Jis ir dabar yra geriausias centras Europoje. Noriu tiek pasakyti, kad tai visų laikų geriausias Lietuvos krepšininkas. Kas toks bus ateity, nežinau, man buvo neteks matyti. Ir kaip mes vadinam, kad tai yra šimtmečio žaidėjas. Ir daug dėvė, kad Lietuva dar sulauktų. The Arvydas Sabonis basketball school for children. Svajonė buvo suteikti vaikam galimybę tokią, kurios aš neturėjau. My dream was to give children the possibilities that I didn't have. Vyksta turnyrai. They do not lack anything. Turime daug vaikų, kurie nori ateiti, nori sportuoti. Po truputį, kaip sakyt, statome, plečiame, kažkada tai turbūt gyvensim savo svajonės, ką ir norėjom padaryti. Aš kažkaip jaučiu, kad aš vis tiek būsiu prie krepšinio, nes aš daugiau nieko praktiškai nemoku, supranti. Kažkokiai tik nebent patarimą, kažką tai nežinau aš. Mano gi praktiškai nuo vaikystės, nuo mažių kogi tik kamuolys. Tašė ir kelionės ir viskas. Kartais būna, žinai, kaip ir visur turbūt, kai būna gerai, tai žinai, kažkaip ir gerai, kaip būtų blogai, tai galvoji, blemba, būčiau paprastas, metro 60, ramiai vaikštai, žinai, niekas, žinai, nežiūri, niekas ten neklausinėja, niekam tu nerūpi, supranti. No one cares about you. Алло, Молочка, отбег, ну, Гера, помоги с работой.